Sveiki, aš Vaidas Saldžiūnas, ne Algis Ramanauskas, bet pas Algį studijoje. Šiandien mes pakalbėsime apie brandulinius ginklus. Priešais mane matote nedidelę bandelę. Kodėl jinai čia yra, tuoj paaiškinsiu. Mano nuomonė, tai yra pati geriausia bandelė su mėsa visame Vilniuje. Jinai yra netikėtoje vietoje, Kalvarijų turguje, kur dar galima gauti nelegalių baltarusiškų prekių, tarakanov, atmišai ir panašių dalykų. Ten taip pat galima apsipirkti šviežių puikiausių daržovių, aš ten perku savo mėsą ir ten yra viena vieta, labai netikėta vieta, tokioje vietoje netikėtoje kaip Kalvarijų turgus yra štai tokios bandelės. Ir tos bandelės yra kodėl ypatingos, na, pagal besirinkančią publiką, kuri šitas bandelės perka, galima tai spręsti. Ten ateina hipsteriai iš visokių prabangių parduotuvių su prabangiais akinukais ir rūbais, stovi rymo ir chill seni. Mes šiandien gal pašausim į Balį ar Tailandą ir užsisako tokių bandelių. Jos yra pakankamai nepigios, 3 eurai, bet kai paragavot, suprantat, kodėl. Kodėl aš reklamą darau apskritai. Kai aš sakau geriausios bandelės su mėsa visame Vilniuje, aš noriu, kad būtų Lietuvoje žmogus, kuris galėtų kalbėti laisvai į kamerą, kaip aš dabar, apie brandulinius ginklus ir kuris išmanytų labai gerai apie brandulinius ginklus viską ir išsamei nuo A iki Z galėtų papasakoti. Deja, kol kas man neteko tokio sutikti, jeigu jūs pažįstate, prašau, parašykite komentaruose, lauksime labai, bet kol kas aš pasistengsiu pats pakalbėti apie tai, ką manau šiek tiek daugiau žinantis ir pamėginsim aptarti, kas yra apskritai brandulini ginklai, kuo jie skiriasi, kuo jie ypatingi ir kodėl mes apie tai kalbame. Mes dabar daug, aišku, girdime įvairiausių brandulinių grasinimų iš Rusijos, nuo pat karo Ukrainoje pradžios, kaimyninėje šalyje Baltarusijoje ūsuotas diktatorius irgi švaistosi ir šlaistosi neva turimais brandulinis ginklais, kurius iš tikrųjų neturi ir nekontroliuos. Bet kokiu atveju jis mums grasina ir kai tik tai šita tema iškyla į paviršių, viešumoje pradeda aptarinėti, visi kaip vištos be galvų laksto ir įsivaizduoja, kas čia dabar bus, kažkas tai baisaus. Ir mane, tiesą pasakius, šitą temą, kodėl aš sugalvojau daryti, trigerino Delfi straipsnis, Delfi, kur aš dirbu. Tai tiesiog buvo netgi laida, rytinė laida prieš kelis mėnesius. Pavadinimas buvo, kas būtų, jeigu virš Vilniaus būtų susprogdinta atominė bomba. Nu, mane subiesino. Ką reiškia atominė bomba ir kodėl mane tai subiesino? Tai, na, pirmiausiai galima pasakyti taip, kad tokio dalyko kaip atominė bomba iš viso šiais laikais nėra. Tai nereiškia, kad aš esu kažkoks tai brandulinių ginklų neigėjas, kuris sako, kad žemė yra plokščia, brandulinių ginklų nėra. Ne, tiesiog pats terminas atominė bomba šiais laikais yra toks pat anachronizmas, kaip na, sakyti, kad tu man atsiūs žinutę faksu arba peidžeriu. Tai teoriškai galbūt kažkaip ir įmanoma, bet realybėje to niekas nedaro, jaunesni žmonės iš viso nežino, kas yra tas peidžeris, kaip juo naudotis būtų ir panašiai. Kodėl atominės bombos nėra? Na, tai pradėkime nuo pradžių. Kas yra žodis atominė? Tai pavadinta atominė bomba arba A-bomba nuo 45 metų, kai pirmą kartą išbandyta, vadinamasis Trinity testas White Sands poligone Naujojoje Meksikoje. Greitai Liepos mėnesį pasirodys filmas apie tai, ne tik apie tai, Oppenheimeris, būtent Dr. Oppenheimerio kūrinys buvo šita atominė bomba. Pats gal negi sprogmuo teisingiau sakyti. Ir tai yra neteisingai vartojamas iš tikrųjų terminas, kad skyla ne pats atomas atomo branduoliai, bet aš nelysiu į fizikos dalykus, kurios aš pats na, nepasakyčiau, kad labai gerai išmanau, tiesiog tai, ką išmanau, tai galiu sakyti ir žinau tai, kad atominė nėra tikslus pavadinimas, bet tuo metu visi tai kalbėjo apie tai, tebūnie būna atominė. Kas yra bomba, tai kaip mes suprantame, tai yra sprogmuotas, kas sprogsta, ar ne? Ir bombos, jeigu kalbame atominę bombą, tai tikriausiai suvokime taip kažkokį tai iš lėktuvo numetamą sprogmenį, bombos pavidulas yra žinomas nuo pirmojo pasaulinio karo laikų, atpažįstamas, tai yra toks cepelino formos cilindras, nedaug pakitęs, kuriame yra sprogmenis, yra detonatorius ir bomba detonuoja ant žemės arba virš žemės paviršiaus arba po vandeniu. Ir kai šita atominė bomba yra viename pavadinime kartu su paprasta bomba, tai tikriausiai įsivaizduojame, kad ten yra kažkoks tai atominis sprogmuo. Na, ne atominis sprogmuo, o brandulinis užtaisas. Kas yra brandulinis užtaisas?
Tai branduolinis užtaisas iš esmės yra plutonio širdis su apvalkalu, aplink kurį apdėti detonatoriai, kurie labai tiksliai vienu metu sinchronizuotai sukelia sprogimą ir tas sprogimas iš esmės išlaisvina milžinišką kiekį energijos. Žodis milžiniškas, šitą žodį vartoju relatyviai ir tuoj paaiškinsiu kodėl, nes tai nėra baigtinis, tiksliau, atvirkščiai tai yra baigtinis skaičius tam tikras, tai nėra pats didžiausias įmanomas ir kodėl atominė bomba nėra tikslu šiandien vartoti, tai būtent todėl, kad atominė bomba, tai kaip mes suvokėme iš 45 metų ir 6-ame, 7-ame dešimtmetyje, kai dar tokie ginklai buvo, tai buvo patys primityviausi užtaisai. Pirmieji užtaisai na, nuo pirmojo Trinity testo, kuris pats netgi nebuvo bomba, iš tikrųjų tai buvo sprogmuo sferoje, patalpintas į bokštą ir detonavo dykumoje. Pirmasis mums žinomas, aišku, realus panaudojimas, vienas iš dviejų realių karo metu, tai buvo Hirošima. 45 metais amerikiečiai numetė būtent atominę bombą. Jinai buvo ginklo tipo vadinamojo, kai sprogmuo kaip kulka iššauna į plutonio širdį ir tada įvyksta branduolinė reakcija. Pats sprogimas buvo maždaug 15, dabar sutariamas šitas skaičius, 15 kilotonų galios. Ką tai reiškia 15 kilotonų? Nieko nesako, 15 kilotonų. Arba 15 tūkstančių tonų trotilo sprogimo ekvivalentų. Tiek, kiek sproksta viena kilotona yra 1000 tonų, tai 1000 tonų trotilo sprogimas, įsivaizduokime taip. Ką reiškia 1000 tonų, na, tai yra 2020 metais, galbūt kažkas tai pamėtate, galima pasisurasti šitą dar įrašą. Beirute buvo pastatas pilnas prikrautas, na, nesprogmenų, bet jisai detonavo ir buvo maždaug vienos kilotonos galios sprogimas. Milžiniška smūgio banga, šimtai žmonių žuvo, tai yra viena kilotona, 15 kilotonų, sugriovė Hirošimą praktiškai visą, žuvo, na, skaičiuojame nuo 80 tūkstančių mažiausiai iki 140 tūkstančių žmonių, čia jau su visomis radiacijos pasiekmėmis. Tai buvo pirmasis kartas, iš karto po to buvo Nagasakio bombardavimas, Nagasakio bomba buvo 22 kilotonų galingesnė, bet žuvo mažiau žmonių. Ir mum ką tai sako, kad na, kodėl, jeigu galingesnė bomba turėtų natūraliai žūti daugiau žmonių. Bet tai visiškai to nereiškia, dėl to, kad bombos sprogimo gale nereiškia aukų skaičių, dėl to, kad tai priklauso nuo detonavimo laiko, nuo detonavimo vietos, kokiame aukštyje, koks yra reljefas, kur buvo sprogimas, tarkime, Hirošima atvirame lauke, nėra jokių kliučių, sprogimo žala yra milžiniška, kadangi sprogimo banga išsiplečia ir sunaikina viską savo kelyje. Tuo metu Nagasakis yra toks pailgas miestas kaip dešrelė, aplinkui kalnai, ir ta sprogimo žala buvo mažesnė, žuvo mažiau žmonių, aišku, labai daug bet kokiu atveju. Ir patys šitie sprogimai, jie tapo na, pirmaisiais parodžiais pasauliui, kad Amerika turi tą super ginklą. Bet tai buvo, kodėl mes sakome, kad šiandien atominės bombos nėra, dėl to, kad jau tada mokslininkai galvojo, kaip sukurti dar galingesnį ginklą. Buvo vengrų fizikas, Edvardas Telleris, kuris jau tada, jau nebuvo sužavėtas atominės bombos, jisai čia yra nepakankamai galingas ginklas, reikia sukurti superatominę bombą, tuo metu buvo vadinama. Ir galiausiai jam kartu su lenkų matematiku Stanislavu Ulamu, kuris 31 metais beje studijavo Vilniaus universitete, jam pavyko sukurti būtent tą projektą termobrandulinės bombos, dar kitaip vadinamos vandenilinės bombos arba termobrandulinio ginklo. Tai yra visų šiuolaikinių branduolinių ginklų, iš esmės visi šiuolaikiniai branduoliniai ginklai yra termobrandoliniai, bet tiesiog supaprastintai vadinami branduoliniais ginklais, tėvas arba motina. 52 metais amerikiečiams galiausiai pavyksta pirmiesiams sukurti būtent termobrandolinį ginklą ir jį išbandyti. Iki tol
Būta bandymų ir būta nesėkmingų bandymų su atominėmis bombomis bandyta žaisti, na, ne žaisti, bet bandyta jas sustiprinti, padidinti jų galę. Tai vadinamas boosted branduolinis ginklas, boosted atomic weapon, kuris iš esmės yra kaip šita bandelė, kadangi yra sluoksniuotos tešlos, tai sluoksniais apdedama įvairiomis medžiagomis, tai ir plutonio, ir urano apvalkalai yra papildomi, siekiant padidinti įprasto branduolinio ginklo galę. Kuo skiriasi atominis ginklas nuo termobranduolinio? Taip, kai sakoma gale, bet daug paprasčiau, ne daug paprasčiau iš tikrųjų, bet moksliškai galima tai vadinti vieno ir dviejų skilimų ginklais. Atominė bomba yra viena skilimo reakcija, kai atomo branduoliai skyla, išsiskiria ta milžiniškas kiekis energijos. Jeigu tu naudoji dar kelis apvalkalus, tu gali išgauti ne 15, tu gali išgauti 40 kilotonų galios sprogimą. Maksimalus skaičius buvo pasiektas, tai buvo 500 kilotonų. Ir netgi iš tikrųjų sovietinėje literatūroje mes galime rasti tokių fufelių, kaip kad būtent Sovietų Sąjunga pirmoji išbandė termobranduolinį ginklą. Iš tikrųjų tai buvo netiesa. Andrejaus Sacharovo pirmoji idėja, kaip sukurti termobranduolinį ginklą, aplenkti amerikiečius, buvo nesėkminga. Pirmasis sprogimas pasiekė 500 irgi kilotonų, bandant sukurti termobranduolinį ginklą. Bet tai nebuvo tikrasis termobranduolinis ginklas. Edvardas Telleris ir Stanislavas Ulamas sugalvojo, kaip padaryti dviejų pakopų būtent sprogimą, tai kai pirmoji pakopa yra lygiai taip pat kaip ir įprastoje atominėje bomboje sproksta pirmasis detonuojantis sprogmuo, tada rentgeno spinduliai įkaitina pačiame užtaise esančias polistireno putas, populiariai visiems mums žinomas, iš esmės vadinamas putoplastu, jau tada gauname plazmą. Ir tai kaitusi plazma apgaubia ir detonuoja antrąjį užtaisą, kuris taip pat gali būti su keliais apvalkalais, urano, plutonio. Taip pat, kodėl yra vadinama vandenilinė, dėl to, kad ten yra vandenilio izotopai, deuteris ir tritis. Vėlgi nelindu į fiziką, kur galbūt kažkas iš jūsų daug geriau išmano, bet esmė, kad su šitais dviejų pakopų sprogimais, mes gauname daug daugiau energijos ir mes gauname iš esmės sprogimą, kuris gali būti, na, beribis. Taip sakant, pati termobrandalinis pats ginklas, jisai gali būti, na, keliasdešimties kelių šimtų megatonų. Megatona viena yra 1000 kilotonų. Ką tai reiškia, jeigu Hirošima sunaikinta su 15 kilotonų galios bomba, tai vienos megatonos galios sprogimas, jisai, na, sunaikintų, tarkime, Vilnių, jeigu žiūrime, jisai praktiškai visą Vilnių sunaikina, kitaip negu Hirošimos galios bomba, kuris sunaikina iš esmės Vilniaus centrą. Aišku, žala yra didelė, bet megatonos galios ginklas sunaikina daug didesnį plotą. Bet vėlgi tai priklauso nuo to, kaip mes naudojame šituos branduolinius ginklus. Iš pradžių, kai prasidėjo branduolinė era, kodėl mes vadiname bombomis, o kad paprasčiausias būdas panaudoti buvo dėti jas būtent į aviacinės bombas. Ir tai nebuvo irgi paprasta. Hirošimos bomba buvo pakankamai didelė, jinai svėrė kaip automobilis, jeigu neklystų, kelias tonas. Ir netgi tuometiniai amerikiečių bombonešiai B-29 buvo specialiai modifikuoti, iki pat paskutinių savaičių buvo neaišku, ar amerikiečiams pavyks tai padaryti, todėl buvo į pagalbą pasitelkti britai, kurie turėjo Lancaster bombonešius ir su tais bombonešiais jie galėjo, britai taip pat mokėsi numesti atominę bombą, galiausiai amerikiečiams pavyko su B-29
pritaikyti, panaudoti būtent branduolinį ginklą. Nagasakio bombardavimas jau vyko su kiek kitokiu, su kiek kitokia bomba, tai buvo ne tokia pati kaip Hirošimos, bet tai buvo ta, kuri vėliau tapo na, tam tikrų etalonų, tam tikrų pavyzdžių visiems kitiems atominiams ginklams. Nuo 45 metų iki maždaug 50-49 metų, kai prasidėjo jau termobrandolinių ginklų era. Ir būtent tą plutonio pagrindų sukurtą Nagasakio bombą, ją sovietai iš esmės nukopijavo, kaip ir nukopijavo bei amerikiečių bombonešį, kuris buvo nusileidęs Sovietų Sąjungoje dėl gedimo B-29, pavertė jį T-4 ir jį naudojo šitą bombonešį kaip ir savo neva sukurtą pačių savo rankomis vien tik tai Nagasakio bombą. Na, iš pradžių neva atgrasimui, bet iš tikrųjų tai buvo kaip ir grasinimo įrankis. Arba šantažo įrankis prieš Europos valstybės, prieš Jungtinės Amerikos valstijas. Termobrandolinė bomba išbandyta pirmą kartą amerikiečių 52 metais, o 56 metais amerikiečiai jų turi jau apie 1000. Kartu su atominėmis įprastomis bombomis, jos yra išdėstytos Europoje, tuo metu pagrindinė gabenimo platforma yra bombonešiai. Įvairiausiai bombonešiai, kadangi labai greitai keičiasi modeliai, jų tikslas yra bombarduoti Sovietų Sąjungos miestus. Jau 50 metų pabaigoje amerikiečiai nori panaudoti pirmą kartą branduolinį ginklą po Hirošimos ir Nagasakio Korėjoje. Amerikiečių generolas prašo prezidento leidimo, prezidentas šiaip jau Harris Trumanas, kuris buvo pakankamai šaltakraujiškas vyrukas, kai daktaras Oppenheimeris pas jį atėjo 45 metais išvydęs tai, kai padarė su savo darbu, kai jisai pamatė, kad buvo bombarduota ne tik tai Hirošima, bet ir Nagasakis. Oppenheimeris labai priešinosi tolesniam branduolinių ginklų panaudojimui, apskritai platinimui, siekė uždrausti branduolinį ginklą. Tai Harris Trumanas sako, kad aš nenoriu iš to bepročio daugiau matyti savo kabinete velniopį. Bet Korėjoje į praėjus 5 metams Harris Trumanas jau pats išvarė generolą MacArthurą ir sakė, aš jo nebenoriu daugiau matyti, nes jisai nori panaudoti branduolinį ginklą prieš Kiniją, prieš Sovietų Sąjungą ir prieš Šiaurės Korėją. Tuo metu, kai Šiaurės Korėja pradėjo savo kontrpuolimą kartu su Kinais Šiaurės Korėja ir išstūmė iš esmės amerikiečius atgal į Korėjos pusiasalio pietus. Tai tokiu atveju buvo pirmą kartą vos vėl nepanaudotas branduolinis ginklas kitame kare. Ir tokiu atveju, kai, tie vadinami close calls, kai bandoma panaudoti branduolinius ginklus arba yra grėsmė, kad toks atvejis vyks, tikrai buvo ne vienas. Na, mes beveik visi žinome apie Kubos raketų krizę 62 metais, tų metų spalį Sovietų Sąjunga atgabena, na iš tikrųjų netgi anksčiau atgabena į Kubą balistines raketas, ne tarp žemynės, o vidutinio nuotolio ir artimo nuotolio raketas. Beje, vidutinio nuotolio raketos tuo metu Sovietų Sąjungų buvo retenybė. Sovietų Sąjunga sudarė įspūdį, kad raketas su tarp žemynės ir vidutinio nuotolio raketas kepa kaip dešrelės, iš tikrųjų tai buvo daug sudėtingiau, tarp žemyninių balistinių raketų, ant kurių jau buvo galima montuoti branduolinius užtaisus, Sovietų Sąjunga turėjo tik tai 36 tuo metu, o tų mažesnio nuotolio, vidutinio nuotolio raketų turėjo 100, bet kokiu atveju Sovietų Sąjunga atsiliko nuo amerikiečių ir turėjo vieną problemą, kadangi amerikiečiai buvo dislokavę savo raketas, ne tarp žemyninės, tuo metu dar nebuvo iš esmės labai daug tarp žemyninių raketų, bet buvo tos mažesnio nuotolio, vidutinio nuotolio raketos, tai amerikiečiai jų turėjo Turkijoje, turėjo Italijoje, Jungtinėje karalystėje dislokavę. Ir žinoma, pirmasis smūgis, jeigu būtų suduotas Sovietų Sąjungai, Sovietų Sąjunga tikėtina būtų pradusi didelę dalį savo branduolinio arsenalo, kadangi pirmasis smūgis branduolinėme kare pirmiausia yra ne į Maskvą, na, bent jau tais laikais, bet į būtent priešininko branduolinius pajėgumus. Tai yra aviacijos bazės, į raketų paleidimo aikšteles, kuriuose
norint tais laikais paleisti raketą su branduolinė galvute, na, prireikdavo mažiausiai kelių valandų, kartais ir kelių parų, norint parengti tą raketą. Ir tos raketos, kurios buvo išgabentos į Kubą, dalis tų raketų buvo išgabentos iš Lietuvos. Lietuvoje buvo įrengtos kelios vidutinio nuotolio raketų R12 paleidimo aikštelės. Viena jų garsioji iki šiol yra Šaltojo karo muziejus, beje pakankamai nuobodus dėja. Teko būti praėjusią vasarą, kur jinai yra įrengta po žemę, yra keturi kupolai, iš kurių būtų paleistos raketos su branduliniais užtaisais, buvo nutaikytos į Europą, į Jungtinę karalystę, į Ispaniją, bet pats muziejus pakankamai yra nuobodus ir iš ten būtent buvo išgabentos tos raketos į Kubą, ne tik tai iš okupuotos Lietuvos, bet ir iš kitų vietovių. Ir jos galiausiai atsidūrė Kuboje ir iš ten, jau kaip žinome, kėlė grėsmę amerikiečiams, todėl amerikiečiai atsakė, na, tuo, ko galėjo atsakyti, viena iš opcijų buvo karas prieš Kubą, rizikuoti karu su sovietais, kita opcija buvo blokada, būtent šitą opciją ir pasirinko amerikiečiai ir galiausiai viskas baigėsi nuolaidomis, amerikiečiai išgabeno savo raketas iš Turkijos, sovietai tyliai atitraukė raketas iš Kubos. Tuo metu nedaug kas žinojo, kad buvo ir incidentai ir po vandeniu, kai sovietų povandeninis laivas su torpeda, kuri taip pat turėjo branduolinį 5 kilotonų galios užtaisą, jau buvo pralaužęs blokadą iš esmės, amerikiečių laivai jį persekėjo, mėtė na, garsinės iš esmės granatas, garsinės giluminės bombas, kurios nesužaloja laivą, bet sukelia garsą ir tai yra kaip ir pulimo imitacija. Ir laive buvo dilema kilusi, ką daryti, ar atsakyti, paleidžiant torpedą ir amerikiečių laivus, ar vis dėlto laukti įsakymų iš Maskvos. Kadangi tais laikais, jeigu tu su povandeniniu laivu paneri, tavo baterijos prie pabaigos ir tu nelabai gali susisiekti su centru. Centras buvo davęs labai konkrečius nurodymus tam tikroje situacijoje, bet ta situacija jau buvo pasikeitusi tuo metu ir galiausiai laivo kapitonas priėmė sprendimą neatakuoti amerikiečių laivyno. Viskas galėjo pasibaigti kitaip, yra alternatyvios beje istorijos gabalas, aš esu pas Facebook'o sienoje apie tai pasidalijęs, kaip galėjo nuo to incidento viskas vystytis toliau paralelę kreivę. Ir jeigu būtų kilęs būtent branduolinis karas tarp Sovietų Sąjungos ir Jungtinių Amerikos Valstijų, žinoma, to nebuvo, bet tai buvo vienas artimiausių taškų istorijoje, kai būtų, na, praktiškai galėjo būti panaudotas branduolinis ginklas, kadangi sovietai jau buvo parengę savo raketas, ne tik tai vidutinio nuotolio, bet ir tas, kurios galėjo pasiekti Amerikos vidurio vakarus, kur stovėjo raketų paleidimo aikštelės, galėjo pasiekti Vašingtoną, galėjo pasiekti New Yorką, taip pat buvo parengę artimo nuotolio raketas su branduoliniais užtaisais, kuriais buvo galima suduoti smūgį amerikiečių invazinėms pajėgoms, jeigu jos būtų puolusios. Tai tokių istorinių momentų iš tikrųjų buvo ne vienas, kaip minėjau. Pavyzdžiui, galima prisiminti iš 68 metai. Vyksta Vietnamo karas, naujas prezidentas Nixonas nedaug miega, daug geria ir vieną vakarą jisai jam perdoma žinutę, kad Šiaurės Korėja numušė amerikiečių žvalgybinį orlaivį virš neutralių teritorinių vandenų, neutralioje oro erdvėje. Žūsta 14 amerikiečių ir Nixonas visiškai nusitašęs, jis sako, suduoti branuolinį smūgį tai Šiaurės Korėjo bazėj, iš kur pakilo kuriečių naikintuvai numušę amerikiečių žvalgybinį orlaivį. Tuometinis patarėjas nacionalinių smūgų klausimais, Henry Kissingeris, išklausė prezidentą, sakė taip prezidentą, prezidentas trūko. Susisiekė Kissingeris su jungtinių pajėgų štabų vadu. Ir patarė palaukti ryto, kai prezidentas išsiblaivys, nes na, bazė niekur nepabėgs, o pradėti branduolinį karą tokiu atveju būtų buvę na, labai rizikinga, apie tai visi puikiai žinojo, nuo Kubos raketų krizės buvo praėję visai nedaug laiko. Ir aišku, prezidentas išsiblaivė arba neprisiminė, arba apsimetė, kad nebeprisimena to epizodo, ką jis sakė, ir branduolinis karas nekilo. Bet Vietnamo karo laikais taip pat buvo atveju, kai amerikiečiai buvo perkelę branduolinius ginklus arčiau į tą patį pietų Vietnamą tam, kad sustabdytų Šiaurės Korėjos pajėgų arba Vietkongo
Polima, konkrečiai buvo viena bazė, tais pačiais 68 metais, Kesanas, kur beje kovėsi ir lietuvių kilmės amerikiečiai. Bazė buvo visiškai apsupta ir jeigu jinai būtų kritusi, amerikiečiai buvo pasiruošę panaudoti branduolinį ginklą prieš Šiaurės Koreją, vėlgi to neįvyko, bet tų tokių atvejų buvo vėlgi ne vienas. Kitokie atvejai galima vadinti, kai pranešama apie ataką, kurios iš tikrųjų nėra. Tai daug kas yra girdėję 83 metų atvejį, kai Stanislavas Petrovas, pulkininkas Sovietų Sąjungoj, jisai stebi ankstyvojo perspėjimo sistemos ekrane, mato, kad yra paleistos 4 amerikiečių raketos iš povandeninio laivo. Automatinis sprendimas tokiu atveju yra reaguoti, perduoti informaciją iš karto Maskvai, su patarimu reaguoti, suduoti branduolinį atsakomą į smūgį, nes tu nežinai, iš kur tiksliai tos raketos eina, tu apytikrę vietą matai, nežinai, kur jos lekia ankstyvojai paleidimo trajektorijai, galbūt varo tiesiai į Maskvą, galbūt varo į kažką tai laivyno bazę. Bet pulkininkų tuo metu kilo aišku dilemų, ką daryti, nes nu, nesąmonė, kad tik tai 4 paleistų ir jisai priėmė sprendimą nereaguoti taip, kaip jam pagal taisyklės, pagal normatyvus reikėjo reaguoti. Na, jisai vėliau buvo vadinamas, iki šiol vadinamas žmogumi, kuris išgelbėjo pasaulį. Būtent dėl tos priežasties. Bet būta ir kitokių atvejų. Amerikos pusėje 80-aisiais metais amerikiečių irgi ankstyvo perspėjimo sistema aptinka iš pradžių 40, paskui 200 tarp žemyninių balistinių raketų, kurios yra paleistos iš Sovietų Sąjungos ir iš povandeninių laivų. Aišku, baisu, nes tai yra nakties metas, 2:30. Generolas skambina tuometiniam patarėjui nacionalinio saugumo klausimui, Bžežinskiui, tuometinis buvo patarėjas. Ir Bžežinskis sako, patikrinkite dar kartą, nes aš eisiu žadinti prezidentą. Nes na, man reikia tiksliai žinoti, ar čia ne kažkoks tai gličas, o prieš tai būta jau tam tikrų bandymų metu įvykusių gličių, gedimų. Ir Bžežinskis savo atsiminimuose vėliau rašė, kad jisai nusprendė tokiu atveju nežadinti savo žmonos, kuri buvo Vašingtone, nes pagal trajektoriją, pagal kompiuterinius apskaičiavimus, atrodė, kad mažiausiai 5 raketos skrieja į Vašingtoną, kurie buvo. Ir galvoja, nu jeigu taip, tai geriau tegu miegodami mažusime. Aišku, po 14 minučių paskambina generolas, sako, čia buvo gedimas. O gedimas pasirodė, kad buvo vienas varžtelis neteisingai įsuktas, dėl to perdėgo viena mikroschema. Ir dar kita kompiuterio detalė interpretavo tai kaip testą, ir tas testas pasirodė kaip realus, o tokia va įvykių grandinė gaunasi, kad atrodo realus užpuolimas. Bet grįžtant prie termobrandolinių ginklų aušros, tai galima pasakyti tiek, kad 56 metais, jau kai amerikiečiai turi virš 1000 įvairiausių tipų branduolinių ginklų, jie sukuria planą, ką daryti su Sovietų Sąjunga konkrečiai, jeigu kiltų branduolinis karas. Tas planas yra vienintelis iki šiol visiškai, beveik visiškai beje, išslaptintas, nes yra tam tikrų užtušų detalių, galima susirasti, internete nesunku. Ir jame, kas įdomu, tai taikinių sąrašas. Yra per 1000 įvairiausių taikinių Sovietų Sąjungoje, žinoma, Sovietų Sąjunga yra okupavusi Lietuvą. Ir Lietuvoje tarp tų taikinių yra Vilnius, 2 taikiniai, Naujoji Vilnia ir na, prie geležinkelio stoties buvusi radarų stotis, taip pat, aišku, Karmėlava ir Klaipėda. Vėliau tų taikinių sąrašai plėtėsi, buvo daugiau, Britai turėjo savo taikinius, Britai kai 52 metais galiausiai išbando savo pirmąjį branduolinį ginklą ir 57 išbando termobranduolinį ginklą. Britai turi tai, ką vadina V-Bomber Force, tai yra V-bombonešių iš esmės parkas, na, turi skirtingus bombonešius, kurie pavadinti VRD, Victor, Valiant, Vulcan, ir tie bombonešiai, jie yra skirti tam, kad galėtų gabenti vėlgi termobrandolinę arba iš pradžių brandolinę bombą virš Sovietų Sąjungos, kadangi tais laikais Britai neturi dar balistinių raketų, jie jas įsigyja tik tai iš amerikiečių, naudoja Polaris raketas, kurios yra ne tarp žemyninės, bet jau Britai jas gali paleisti
ir naudoti prieš Maskvą. Britai kitaip negu amerikiečiai nusprendžia, kad jie taikysis ne į raketų bazės Sovietų Sąjungos, nes Britai neturi tiek branduolinių ginklų, jie atakuos arba pasienio taikinius, tai yra vėlgi okupuota Lietuva, Latvija, Estija, arba jie suduos jau smūgį pačiai Maskvai, kai jie turi Polaris raketas. Kai jie dar neturi, tai bombonešiai, Britų bombonešiai, Vulcan, jų paskirtis yra atakuoti Klaipėdą, Palangą, Liepoją, Rygą, skrisdami iš Baltijos jūros, jie turėjo paleisti savo bombas. Ir čia mes turime būtent tą dilemą, kuo skiriasi branduolinė bomba, kodėl iki šiol mes vadiname branduolinę bombą, jeigu jų yra labai nedaug. Pats branduolinis ginklas tais laikais, kaip minėjau, buvo pakankamai sunkus. Tai yra 45-50 kažkelinti metai. Praktiškai visi branduoliniai ginklai buvo dedami į bombas dėl savo svorio, kadangi buvo pakankamai sudėtingi, pakankamai nestabilus netgi. Pirmoji termobranduolinė bomba, vėlgi kaip ir atominė bomba, Trinity testo metu nebuvo savaime ta bomba, kaip mes suprantame, aviacinė bomba, tai tiesiog buvo didžiulis sprogmuo pastatytas bokšte, įrengtas bokšte, detonuotas. Pirmoji amerikiečių termobranduolinis tada sprogmuo 10 megatonų galios yra gerokai galingesnis negu bet kurios kitos šalies išbandytas, tuo metu ir valiau pirmasis. Prancūzai tai išbando 67-aisiais, kinai, jeigu neklystų, 64-aisiais, ar negi 70-aisiais, ir Indija iki šiol yra diskutuojama, ar Indija iš tikrųjų turi termobranduolinį ginklą, ar tai yra tik tai tas būtent pirmojo skilimo reakcijos ginklas, kuris galbūt pabūstintas yra. Indija išbando pirmą kartą 74-aisiais, Pakistanas 98-aisiais kartu su Indija tuo metu varžėsi tarpusę vėlgi pasienyje, buvo baimė, kad kils branduolinis karas tarp dviejų šalių, nes tie branduoliniai testai buvo parodyti, kieno pimpaliukas yra didesnis, ar indų, ar pakistaniečių, ir galiausiai amerikiečiai jie būdų nuramino. Bet su branduoliniu ginklu panaudojimu, vėlgi pačioje pradžioje, ta problema sprendžiama taip, kad nuo kelių tonų, kas gali būti sudėta į bombą didžiulę, svoris galiausiai sumažėja iki 200 kg. Tai yra, na, kaip maždaug 3 suaugusių žmonių svoris. Dydis yra kaip maždaug vaiko. Tai yra viena galvutė, į kurią telpa termobranduolinis ginklas, kuris šiais laikais yra maždaug, vėlgi, kitas termobranduolinio ginklo bruožas, kuo jisai skiriasi nuo įprasto atominio ginklo, kad jo galę galima keisti. Na, ne svirtelė, ne prisukimu, bet iš anksto nustačius sprogimo galę gali nuo kelių kilotonų iki 200 kg pasiekti. Nu, negali nuo kelių kilotonų iki kelių megatonų, kadangi vis tiek galia apriboja tos medžiagos ir tiek medžiagų, kurios yra sudėtos į patį apvalkalą. Tačiau tame kelių kilotonų ir kelių šimtų kilotonų rėžyje tu gali jau su tokio paties dydžio, na maždaug, vat, kėdės aukščio ginklu, galvute vadinamąją, tu gali sukelti sprogimą, kuris bus arba mažesnės galios, arba bus 14 kartų galingesnis už Hirošimos bombą. Ir tas procesas nebuvo iš tikrųjų paprastas. Amerikiečiai tai suprato, dabar nepasakysiu tiksliai, berods, kad 54-aisiais metais, kai buvo jų Castle Bravo testai, ir buvo numatytas termobranduolinės bombos sprogimas, numesta jinai yra iš bombonešio, atrodo viskas puiku ir įvyksta didelis bum. Vietoj kelių megatonų amerikiečiai gauna 15 megatonų sprogimą. Tai, žinoma, yra pati galingiausia amerikiečių panaudota termobranduolinė bomba. Užteršimas teritorijos yra gerokai platesnis, japonų žvejybinis laivas su įgula yra apšvitinamas, įgula gauna didelę dozę radiacijos
Ir kol amerikiečiai supranta ir išmoksta suvaldyti tą galę, kol sugeba sumažinti termobranduolinius ginklus, praeina nemažai laiko. Ir visus branduolinius sprogimus, kuriuos jūs esate matę ekranuose, na, per televiziją arba internete, ar tai yra vaizdo įrašai, ar tai yra nuotraukos, tie visų lengvai atpažįstami branduoliniai grybai, visi jie yra įvykę iki 60, na, kalbant apie Sovietų Sąjungą ir Jungtines Valstijas, nes tikriausiai daugiausiai tokių testų ir esate matę, visi jie yra įvykdyti iki 63 metų, realiai iki 62 metų. Kodėl? Todėl, kad tuo metu pasirašyta sutartis ribojanti būtent tokių branduolinių ginklų bandymus. Iš viso nuo 45 metų iki, na, galima skaičiuoti 2013 metų, kai paskutinį kartą Šiaurės Korėja išbandė savo branduolinį ginklą, iš viso įvykdyta per 2100 branduolinių bandymų. Ir gale tų visų bandymų, na, siekia kažkur 540 megatonų. Tai kai sakoma, kad panaudojus 40 branduolinių ginklų, čia pasaulio pabaiga įvyktų, prasidėtų branduolinė žema, tai yra labai diskutuotina teorija ir priklauso nuo labai daugybės veiksnių. Vienas iš tų veiksnių yra kaip ir kur panaudojami branduoliniai ginklai, kas juos panaudoja, prieš ką, kokiu metų laiku, kokiu paros metu, jeigu naktį, tai suprantama, didelė dalis gyventojų miega, jeigu naudojama branduolinis ginklas prieš miestus. Jeigu naudojama prieš karinę bazę, tai tokiu atveju tu pasieki staigmeną ir tu priešininką užklumpi, na, mažiau bent jau pasirengusi, negu jisai yra pasirengęs galbūt kitų paros metu reaguoti. Jeigu tai yra krizės periodas, vėlgi visi yra įtampoje, visi yra įsitempę ir parengtis natūraliai yra aukštesnė, nesvarbu ar diena ar naktis. Kažkas tai gali padaryti klaidą ir tokiu atveju gali vykti tas vadinamas atsitiktinis branduolinis apsikeitimas. Vėlgi istorijoje ne vienas atvejis yra buvęs. Dalis negi atvejų iki šiol yra įslaptinti, bent jau detalės yra įslaptintos, bet tai tapo labai gera priemonė